Mano vardas yra Rolandas Bubelis, aš vedu renginius ir kviečiu žmonės į praktikas. Tie renginiai yra pristatymai, tuo aš domiuosi psichologija ir saviugda. Ir šiuo metu ypač domiuosi empatišku bendravimu, angliškai tas vadinama non-violent communication, bet kadangi į lietuvių kalbą verčiasi nesmurtinis bendravimas, neprivatinis bendravimas, labai keistai skamba, žmonės nesupranta apie ką čia, tai aš dažniausiai vadinu empatišku bendravimu, nes tai vėlgi vienas iš pavadinimų. Dar kitas pavadinimas yra žirafos kalba, kas irgi neaišku, bet tame yra labai svarbus simbolis, nes žirafa pasirinkta kaip simbolis, kadangi jinai turi didžiausią širdį iš visų sausumos gyvūnų. Pati pradžia yra susipažinimas su tuo modeliu, nes tenais pakankamai daug informacijos ir reikia truputėlį apkramtyti tą visą informaciją, reikia pamatyti, kaip specifiškai reikia žiūrėti to, nes tai yra ne šiaip pat toks metodas maždaug taip nebedarysiu, taip darysiu, o yra tam tikra pasaulėžiūra. Ir ta pasaulėžiūra vienetinai skiriasi nuo to, kaip mums įprasta mūsų kultūroje žiūrėti dalykus. Ir dėl to tenka gerokai apmastyti, aha, kaip aš matau, ir atpažinti savyje tam tikrus įsinėjusius įsitikinimus. Ir to pačiu darome kažkokį tai praktinę užduotį. Tai reiškia, kiekvienam viduje reikia pamastyti, aha, o kokioje situacijoje gyvenimo aš norėčiau pokyčio. Kas man nepatinka, ar tai kažkokio kito žmogaus elgesys, kuris man nepriimtinas, ar tai mano paties kažkokie dalykai. Ir tada mes toj situacijoje siekiame, kaip ir visų pirma, siekiame megzti ryšį tiek su savim, tiek su kitais, ir atkreipti dėmesį į čia, kas vyksta čia ir dabar. Ir tai yra, kas mano viduje vyksta visų pirma, reiškia, kaip aš jaučiuosi. Tada, kai aš jau atpažįstu, aha, man tokie jausmai kyla, aš tada bandau suvokti, kokie poreikiai už to slypi. Ir dažniausiai tai būna neigiami jausmai ir už to, reiškia, slypi nepatenkinti poreikiai. Ir kai jau žinau, kokie tie poreikiai man nepatenkinti, aš tada pradedu galvoti, o kaip aš galėčiau kitaip elgtis, arba kaip kitas žmogus galėtų elgtis, kad tie poreikiai būtų patenkinti. Ir aš tada bandau tartis, prašau kažkokio pokyčio. Ir arba žmogus sutinka, ar ne, ir jam priimtina tai, arba ne, o jeigu ne, tai yra man puikus ir naudingas signalas, kad jisai gal ir norėtų patenkinti mano tos poreikius, bet toks būdas, kurį aš prašau, netinka jam, jo poreikių netenkina. Ir tada mano užduotis yra suprasti, o kas jam svarbu, kaip jis jaučiasi, kokie jo poreikiai, ir kai jau tą išsiaiškinam, tada galima ieškoti, aha, o koks tada kitas būdas tiktų. Ir vat taip dialogas ir vyksta. Reiškia, mes kažkiek vat apie save skleidžiam, kažkiek žmogus apie save skleidžia ir taip vat šokamas toks šokis.